Kas jums šlovė yra? Jūs jaučiat, kad jūs esat žymus žmogus, be galo gerai žinomas Lietuvoj ir turbūt ne vien Lietuvoj. Kas jums šlovė yra? Svarbus žmonių meilė. Aš jaučiu šilumą iš nepažįstamų žmonių dažnai. Tiesiog netikėtai susitiku žmogų. Kartais pakanka žvilgsnio, kai jauti, kad esi mylima paprasčiausiai žmogiškų jausmų. Aišku, kad mano profesija yra susijusi su jausmais ir būtent su jaudinimusi. Ir todėl, aišku, kad per muziką ir per šokį yra paliečiamos turbūt tokios labai jautrios kiekvieno žmogaus viduje vietos širdies tiesiog. Ir tai, aišku, persidoda man atgal.